skiautelė geltono gaidžiuko suvirpėjo ant klevo šakos. Skiautelė geltono gaidžiuko suvirpėjo ant klevo šakos. Tolo miestas rūku apsisiautęs, tarsi plaukė skylėta laive. Du krantai lyg sudrėkusios keltas, džiuvo vežti upės virve. Žmonės irgi kažkur iškeliavo, dar nutolstantį žingsnį girdžiu. Tik tai vėjas tylus iš po klevo, šuolės keltas aukso gaidžiu. Premijos tikslas
Pagerbti savanorių Rubino Bumo ir kitų karių kovojusių už Lietuvos nepriklausomybę atminimą. Skatinti visuomenės domėjimąsi Lietuvos nepriklausomos valstybės kūrimo istoriją. Taip pat tautinių mažumų dalyvavimų šiame procese. Tyrinėti, puoselėti ir saugoti tautinių mažumų istorinį kultūrinį paveldą. Įsakymų
apdovanotas Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių medaliu. Palaidotas Ukmergės žydų kapinėse. Atminimas įamžintas Giedraičiuose karių savanorių atminimo lentoje. Ukmergės žydų senosiose kapinėse. 1934 m. Lietuvos tarpukario žydų spaudoje ir 2016 m. įsteigta Rubino Gumo premija. Organizacijos prisimenant Litvakus iniciatyva, jos steigėjų ir surinktomis lėšomis, Rokiškio žydų kapinės buvo apjuostos metalinė tvora. Įrengti vartai ir pastatytas memorialas Rokiškio žydams. Taip pat 2017-2018 metais vykdyti archeologiniai žvalgymai siekiant lokalizuoti ir dokumentuoti dvi antrojo pasaulinio karo metu nužudytų holokausto aukų palaidojimo vietas Šeduikiškio ir Trakų Penkiškio vietovėse. Tyrimai buvo atlikti ir buvusios žydų pirties vietoje Pandėlyje. Filas Šapiro su žmona Aldona prisidėjo prie knygos atsiminimų knyga apie Rokiškį ir apylinkes. Rašė šią knygą straipsnius bei dirbo redakcinėje kolegijoje. Taip pat parėmė knygos Rokiškio krašto žydai istorija atmintis paveldas leidybą. Tyrė lėšų Rokiškio krašto muziejų edukacinėms veikloms. Mano lango veide vėl lietus vėl.
Gerai, gal dar galima kelias minutės, mes tiesiog artėjame prie kulminacijos, prie premijos įteikimo, bent kokį pabaigai po tos kulminacijos, tokį nors instrumentinį, nebūtinai vokalinį kūrinuką. Būsim labai dėkingi. Taigi pirmoji Rubino Buno premija įteikta 2017 metais. Ji įteikta Molėtų krašto muziejaus direktoriai Viktorijai Kaslienei už atminties eitynių Molėtuose rengimą bei žydų paveldo puoselėjimą. 2018 metais premija įteikta režisierei Neringai Danielei už kryptingą veiklą įamžinant poetės Matildos Olkinaitės ir jos šeimos atminimą, kartu ir už spektaklį Nutildytos mūzos. 2020 metais premijos steigėjai vienbalsiai nutarė Rubino Buno premiją skirti Jurbarko rajono merui Skirmantui Mockevičiui. Ir rūpestį puoselėjant žydų kultūros paveldą bei Jurbarko žydų bendruomenės atminimą įprasminimą sinagogų aikštės memoriale. Na, o dabar, kadangi mes artėjame prie pačio svarbiausio mūsų iškilmingo minėjimo momento, aš labai mielai kviečiu Rubino Buno premijos steigėją Pona gerbama svečia Filą Šapiro su žmona Aldona. We are delighted to be here. Labai smagu būti su jumis čia šiandieną. Several years ago, when we proposed the Reuven Boone Award to the Rokiškis Museum, the idea was for a Lithuanian institution to remember Jewish heritage. Prieš keletą metų, kada kilo idėja įsteigti savanorio eilinio Reuveno Buno atminimą, buvo mintis, kad vietinės Lietuvos organizacijos visą tai liktų. The first two awards were given to Lithuanians by this museum for their efforts. Štai minėtosios pirmosios dvi premijos būtent buvo įteiktos tiem žmonėm už jų nuopelnus puoselėjant istorijos momentus. They were not initiatives of outside groups outside the United States. They were initiatives that were organic. They were from Lithuanians themselves. Tos visos idėjos nebuvo atsiųstos kažkur iš Jungtinių Amerikos valstijų, bet kilo iš tų pačių vietinių Lietuvos istorijos puoselėtojų. There is a lot of memory that has been suppressed during the Soviet period. Yra daug išlikusių atminimų, kurie čia sovietinėje sistemoje buvo kažkaip suspenduotus, užspaustus. There was a period for hundreds of years when Jews and Lithuanians lived together. Žodžiu, šimtmečius čia Lietuvoje greta lietuvių gyveno ir žydų bendruomenės. As the people in this museum know, excuse me, all of my family's memories, my family left in the Tsar's time, they're all positive. Štai muziejaus darbuotojai puikiausiai žino jo šeimos istoriją, kada čia, Rokiškyje, Kamajuose, aplinkiniuose vietovėse gyveno jo protėviai ir puikiausiai lyg šiol išlikę gražiausi prisiminimai apie gyvenimą tais laikais. My wife is always concerned that I will say too much. Žinoma, aš visada prašau kalbėti trumpiau. But I want to say a few words about the honoree today because he is too modest to say it. Bet štai jis nori keletą žodžių tarti apie gerbiamą Jurbarko merą,
kadangi jis pats yra tikrai labai kuklus žmogus ir mes turėtume daugiau apie jį sužinoti. He comes from a remarkable family. Pirmiausia, nuostabi jo šeimos istorija. His uncle was an apprentice to a great Lithuanian sculptor. Jo dėdė buvo žymaus Lietuvos skulptoriaus Grybo pameistrys. When the Jews of Jurbarkas were put together to be taken to be killed, the sculptor showed solidarity by joining them. Tuo metu, kai žydai buvo susimti ir laikomi kažkurioj teritorijoj, skulptorius Grybas kartu su jais nužygiavo. And so did the young apprentice. Tarp jų buvo ir tas jaunas berniukas, mūsų gerbiamo mero dėdė. The apprentice was saved. Jis buvo išgelbėtas, išstumtas iš tos eisenos. The sculptor was killed. Bet skulptorius žuvo kartu su... But the apprentice's family remembered. Bet tas jaunas vyrukas vis tik tai išlaikė atmintyje tuos žiūrius momentus. And the mayor is also an accomplished violinist. He's an accomplished violinist. Taip, dar tokia puiki mūsų gerbiamo svečio savybė, kad jis griežė smuiku. And once a year he goes out to the Jewish cemetery and plays the violin. Mums žinoma, kad kiekvienais metais Liepos mėnesį jis aplanko žydų kapines ir griežė smuiku. And I will let him tell more about the project, but I think it's that memory that resulted in him coming up with the idea for the remarkable memorial that has been created in Jurbarkas. Turbūt meras pats papasakos apie darbus ir tą projektą, bet iš jo kilo ta idėja įamžinti Jurbarko žydų atminimą ir sukurti buvusio sinagogų komplekso aikštėje tą nuostabų memorialą. And he had the support of the community, of his community, of the Jurbarkas people. Ir Jurbarko žmonės, miesto bendruomenė, labai aktyviai paremė šią iniciatyvą. There's a picture in the announcement that the Rokiškis Museum put out, which just gives an idea of this original sculpture that was created by a Jewish sculptor originally from Lithuania who now lives in Israel. Čia Rokiškio svetainėje turbūt yra visa informacija apie tą memorialą ir skulptorius, nors jis gyvena Izraelyje, Zundelovičius, bet glaudžiai bendradarbiavo jų šeima su miesto meru. Yes. So, we will let the mayor come up and speak about the project, but I just want to say that we're very proud of the museum for making this choice this year. Meras turbūt pats kalbės apie save ir darbus, bet tiesiog norim pasidžiaugti muziejaus darbuotojų komiteto sprendimu, kad būtent gerbiamas Skirmanto Mackevičiaus kandidatūra buvo parengta šių metų Ruvino Būno vardo premijai gauti. Ačiū. Ačiū. Jūs dar neišeikite ir mes pakviesime. Galbūt gerai. Tuomet mes pakviesime ir patį mūsų nominantą, šitos premijos gavėją, gerbiamą Jurbarko merą, Skirmantą Mackevičių. Labą dieną visiems, gerbiami Aldona ir Kūlai Šakiro, gerbiamas svarbybės merė, žydų bendruomenės, Panevėžio žydų bendruomenės atstovai, muziejaus direktoriai ir visi rokiškiečiai. Žinia, kad man suteikta premija tikrai buvo labai netikėta, bet neslėpsiu, labai smagi.
žinojau apie šią premiją, domėjausi, esu buvęs čia, bet tikrai negalvojau, kad būsiu pastebėtas, būsiu vertintas, nes dar ne dėl to. 2015 metais tapęs mero, tiesiog intuityviai jaučiau, kad mieste, kuriame beveik 500 metų gyveno žydai, kurį sukūrė miesto senamestis, yra žydų sukurtas, puikiai sugyveno su lietuviais ir varkiečiais visais, neišlikę jokio įrašo, išskyrus kapinės. Yra didelės gražios kapinės, bet turbūt nedažnai žmonės vaikšto į kapinės, nedažnai vaikšto į jaunimas, todėl pradėjau domėtis, kalbėti su kultūros paveldo departamento direktore Diana Varnaitė, su Amerikos ambasada ir su Izraelio ambasada, ambasadoriumi Maimon, ir po truputį priėmė prie to, kad netikėtai į Jurbarką atvyko kažkada gyvenusio Zundelovičiaus sūnus, Dovydas Zundelovičius, žinomas skulptorius tiek Lietuvoje, tiek Izraelyje, kadangi Tel Avive stovi paminklas pirmajam miesto merui, kurį padarė būtent Dovydas Zundelovičius, ir jį atvyko kartu su savo dukra Ana ir sūnum Grigorijumi. Ir pradėjome ilgą darbą. Pradėjus tikrai negalvojama, kaip bus sunku. Kadangi pati idėja buvo tokia, kad paminklas neturi būti kurtas valstybės lėšomis ar savivaldybės lėšomis. Nes tokie paminklai būna vadinami valdiški paminklai ir jie būna dažniausiai svetimi bendruomenė. Mes pasiryžome, kad paminklas sukurs visa bendruomenė. Ir tai neturi būti paminklas, kaip kalba žmonės, žydai pastatė paminklą. Turi lietuviai paminklų statyti, nes lietuviai labiausiai veikia, nes žydų Jurbarke nėra. Yra lietuviai, kurie turi prisiminti, jaunimas turi žinoti, kaip viskas prasidėjo, kaip tie žmonės gyveno, kas čia gyveno ir ką jie veikia. Ir taip pradėjome kurti, pradėjo derinti, viską derinome su bendruomenė. Tiek sinagogų aikštės pavadinimą, nes patikėkite, tie stereotipai, apie kuriuos kalbėjo Filas apie tą sovietinį laikotarpį, paliko didžiulį randą, didžiulę žaizdą ir ją reikia gydyti. Niekada nepasidarys niekas, kad iš karto mes galime ginčytis, galime diskutuoti tokią ir kokią santykį, bet reikia daryti. Kalbėti neužtenka, reikia gydyti žmonės tą žaizdą, kuri buvo per daugybę metų atsirado. Ir sunkiausia buvo turbūt sugalvoti, kaip tai padaryti. Ir mes, aišku, Dovydas, kuris yra tikrai kūrybingas savo komandą, pateikė tą projektą ir pateikė projektą, kuriame yra 2000 pavardžių, 2000 žmonių, kurių visų pavardės yra patikrintos Izraelio archyvose, jos yra įamžintos dviem kalbom. Yra 22 abėcėlės raidės, hebrajų abėcėlės raidės ir iš tą raidę prasidedančios pavardės tiek hebrajų kalba, tiksliau yra jidiš kalba, bet hebrajų abėcėlė, nes, kaip teigia Dovydas, kaip rašoma šventuosiuose raštuose, pradžioje buvo žodis. Taip pat motyvas yra upė, minties upė, praeities upė Nemunas, šalia kurios gyveno žydai daugybę metų, kurioje plaukė garlaivė, kadangi tai buvo pasienio miestas, tai buvo pats labiausia, vakariausia Rusijos imperijos dalis, šalia buvo Vokietija 500 metų, todėl visas paminklas yra banguojantis. Banguojantis bazalto luituose sroveno vagelis yra žmonių pavardės. Ir aišku, centrinė figūra pačiame memoriale, tai yra sinagoga, viena iš gražiausių Europos sinagogų, kuri buvo pastatyta 1790 metais ir sugriauta pačių žydų rankomis, laikant prieš šios automatus ir sudeginta šventos knygos. Tai ir dabar meno markiečia tą žaizdą, todėl tai reikėjo parodyti. Ten yra įrašyta malda, malda Tėvė mūsų ir hebrajiška Avinu Malkeinu. Šita malda skambėjo kartu lietuvių ir žydų lūpose, kol ją nesudraskė automatų. Pistoletų kulkos.
Dėl šiame darbe dalyvavo daugybė žmonių. Pirmiausia, tai visa žydų bendruomenė, Vilniaus žydų bendruomenė, Lietuvos žydų bendruomenė, už ką labai dėkoju. Dalyvavo žmonės iš viso pasaulio, taip pat dalyvavo ir Joel Alpert, Amerikoje gyvenantis jūsų bičiulis, labai daug padėjo. Bet labiausia buvo, arba smagiausia buvo štai tas procesas, tas kūrybos procesas ir tas vėl suartėjimas, vėl prisiminimas tų įvykių arba to gražaus gyvenimo, kuris daugybė šimtmečių virė Jurbarke, vyko Jurbarke. Ir aš manau, kad tai, kas yra padaryta miesto centre, šalia buvusios sinagogos, kada gali ateiti jaunimas, atsisėsti, paskaityti tas pavardes, susipažinti, kada mokytojai gali istorijos pamoką dėstyti, pamoką, kaip čia gyveno žmonės, kas prieš tai buvo mieste, nes sovietmetis bandė ištrinti viską, kad nebuvo nieko. Tai ta turtinga istorija, ta bendra mūsų lietuvių ir žydų istorija, ta gražia istorija, tai yra pati gražiausia vieta pamokoms, nes nekabinėjasi reikia mokintis tų ir kalbėti miesto centre, kur jie visi gyvena. Todėl ypatingai dėkoju tai Zundelovičiam, nes žmonės, Dovydas, kuriam 70 metų skulptorius, 3 metus važinėjo į Lietuvą, kartu pasitelkęs Telšių dailės akademijos studentus, darė iš akmens tai, ką įmonė, kur akmuo visai tašomas vadovas sako, aš nemačiau tokių darbų, aš netik, kad jūs padarysite. Tai padarė, pats montavo savo rankomis ir dar kas yra labai svarbu, memorialiai yra lietuvių 50 viršų lietuvių pavardės, kurie žydus gelbėjo, rizikuodami savo gyvybėmis, kiti ir savo gyvybės paukojo. Vilnius dar tik tai skelbė konkursą žydų gelbėtojam, mes tai jau turime. Ir nereikėjo jokio konkurso. Tiesiog intuityviai kilo ir jie vieni šalia kitų. Lietuvė surašyti pačioj garbingiausioje vietoje ant įžambinės, kuri yra nukreipta į švenčiausią miestą visoms tautoms į Jeruzalę. Taigi, ačiū visiems ir barkiečiams, visiems, kurie padėjo, nes prisidėjo daugybė žmonių. Architektai dirbo veltui, neatlygintinai. Visi, kurie prie šio projekto prisidėjo, o tai buvo daugybė neskaičiuojamas kiekis žmonių, visi dirbo be atlygio, nes atlygį gavo visi. Ta atlygį, kuris yra visiems laikams, čia gyvenusių žydus, žinok jau. Todėl dar kartą ačiū, kad mus pastebėjo. Ačiū Filui, ačiū Aldonai, ačiū iškiečiams ir nuo mero, kad pakvietėte. Ir mums tikrai dar kartą supratome, kad tikrai darėme teisingai ir kad tai, kas yra padaryta, padaryta visiems laikams. Ačiū labai. Gerbiamas mere, man didelė garbė perskaityti šios žodžius. Diplomas Skirmantui Mackevičiui, Jurbarko rajonos ir valdybės merui, pelniusiam Lietuvos eilinio karo savanorio Rūvino Būno vardo premiją už prasmingą veiklą ir rūpestį puoselėjant žydų kultūros paveldą bei Jurbarko žydų bendruomenės atminimo įprasminimą sinagogų aikštės memoriale. Pasirašo organizacijos prisimenant Litvakus prezidentas Filas Šapyro ir Rokiškio muziejaus direktorė Nijolė Šnekienė. 2020 metai, rugsėjo 4 diena. Ir aš perdodu tą diplomą. Jums, Filai, perdodu tą diplomą įteikti jums. Ir priklausytų jums šitą plokštę, bet
ją norėčiau įteikti jūsų žmonai Ramutei, nes ji, kiek žinau, labai labai daug padėjo ir padeda jam, žinom, šitą žydų kultūros paveldą, kiek žinau, yra ir fondo viena iš steigėjų asociacijos ir vadovų. Taigi, miela Ramutė, labai labai ačiū Jums, labai dėkui. Dar pasveikinti Panevėžio žydų bendruomenės atstovas ponas Genadijus, taip? Labai daug pasakyta, ne tik mero, nu ir labai daug pasakyta, šiandien yra klipo archyvo darbo ir žmonos. Tai yra toks simbolinis kalendorius, kurį aš noriu įteikti. Čia yra visi Lietuvoje sinagogos. Na ir galbūt tas žodį mūsų Rokiškio rajono meras Ramūnas Vodeliauskas. Dar kartą laba diena, mano svečiai, merė. Labai džiaugiuosi, kad jūs atvykote čia į mūsų miesto širdis. Labai džiaugiamės ir didžiuojamės tuo, kad ši premija ir šis visas įvertinimas vyksta būtent čia pas mus ir mes su didžia pagarba galim įteikti tokią premiją žmonėm, kurie nusipelno to labiausiai iš visos Lietuvos. Žinoma, ta tema visiems skaudi ir turbūt nėra kitos tautos praradusios daugiausiai, nei žydai, nei vakai. Man yra įstrigę prieš gerą dešimtmetį teko girdėti mūsų ekscelencijos prezidento Valdo Adamkaus kalbą holokausto aukų minėjime. Ir jo toks buvo pagrindinis nuogąstavimas. Jis sakė, labai bijau, kad žydų ir litvakų apsilankimas Lietuvoje netaptų tik kapinių lankymu. Jis turėjo omenyti tai, kad mes turime priimti jūs kaip bendrapiliečius. Mes turime kartu bendrauti, mes turime kartu dirbti, kartu išgyventi tiek džiugias, tiek blogas akimirkas. Ir matydami tai, kas vyksta šiandien, tą bendrą darbą, bendrystę su jumis, mes galime pasakyti, kad tai neįvyko ir to nebus. Mes labai džiaugiamės, kad galime kartu su jumis dirbti, bendrautis, susitikti kaip senai nesimatę bičiuliai. Labai džiaugiuosi. Ačiū Jums dar kartą. Ačiū merui už jo gražius darbus. Ačiū visiems, kurie čia atvyko. Ačiū. Savivaldybės atstovai, prašom. Gerbiamas mere, Jurbarko krašto žmonių vardu noriu perduoti šias gėles ir pasidžiaugti, kad jūsų prasmingas ir toks didelis darbas buvo pastebėtas ir įvertintas. Mes džiaugiamės jūsų apdovanojimu ir džiaugiamės jūsų darbu. Thank you.
visi norėtų pasveikinti. Na tai ačiū visiems labai ir paskutinis, ačiū muzikantėm, paskutinis sveikinimas muzikinis Vilijos ir Oksanos sveikinimas. Širdelė suspurdėjo ir taip gerą pasidarė. Ir pagalvoju, kad kaip gerą, kai visi atsilieta savo pašaukimui. Tai ir daina pašauktas varbu. Lašas vandenyne, bet jei nedarytum to, trūktų labai to lašo vandenyne, todėl nesustok. Tai, ką sakai, ne taip svarbu, drauguži, svarbiau ar girdi. Tavo darbai, tai tavo vargo dienos, daug svarbiau nesesi. Pašauktas vardu, ta, savo meilę nešu, ta, kur nebuvo šviesos, pasiklydo tiesa, ta, vakarykštė diena, tavo šypsena. Gražiausias meilės veidas, todėl šypsokis jai. Vėl nauja diena ir vėl džiaugiuos kaip vaikas, kad ji yra. Tai ką darai, tik lašas vandenyje, bet jie darytum to. Trūktų labai to lašo vandenyje, todėl nesustok. Ir visi laukiam. Prašom, gerbiami svečiai, dalyviai.